Labas, su jumis Vadimas Zidas ir šiandien mes su jumis pakalbėsime apie sveikatos draudimą, sveikatos paslaugas Ispanijoje. Jeigu jums patinka šito video idėja, uždėkite avansų like ir pasidalinkite juos su draugais, o mes nieko nelaukiant absoliučiai pradedam. Mes Ispanijoje nedirbam, tai reiškia, mes nesam įdarbinti Ispanijoje. Mes esam Lietuvos mokesčių mokėtojai. Bet kadangi mes norim naudoti sveikatos paslaugomis, ne tiesiog greitosios pagalbos paslaugomis su Europos žaliaja, tai vadinama žaliaja kortele, kur jūs išsiimat kiekvieną kartą, kai keliaujat iš Lietuvos į bet kurią Europos Sąjungos šalį, todėl mes pasirinkom privatų sveikatos draudimą. Ispanijoje yra, man atrodo, virš 10 kompanijų, kur jūs galite įsigyti privatų sveikatos draudimą. Mes pasirinkome kompaniją pavadinimu Mapfre. Tai yra viena didžiausių kompanijų, bent jau Ispanijoje, tai tikrai, man atrodo, ir kai kuriuose kitose Europos šalyse. Dabar žiūrėkit, mes už tris narius, tai yra aš, mano žmona ir mūsų keturmetės vaikas, mes už tris šeimos narius. Kiekvieną mėnesį mokam sveikatos draudimą. Suma yra 112 eurų. Kas į tai įeina? Kas įeina į 112 eurų? Ir jums jau papasakosiu jums iš praktikos, nes kadangi tie iš jūsų, kurie turit mažus vaikus, jūs suprantat, kad turint mažų vaikų, jūs kreipiatės kiek dažniau į poliklinikas, negu neturint vaikų. Ten snargliai, čia bakterija, čia virusas, čia antibiotikų reikia, čia dar kažko reikia, čia patikrinti reikia tą ir aną. Mes gauname galimybę naudotis sveikatos paslaugomis. Ispanijoje yra daug privačių klinikų. Mes gyvenam Alicantėje, tai yra Valencijos regionas, San Juan, tai yra nedidelis arba rajonas, arba priemiestis Alicantės. Ir mes pastaruoju metu lankomės privačioje klinikoje pavadinimu Quirón Salud. Salud tai yra sveikata ispaniškai. Jeigu jūs norite lankytis tokiose klinikose, jūs privalot prieš tai pasižiūrėti, arba atvykti tenais, arba pasižiūrėti jų tinklapį ir pamatyti, ar jūsų sveikatos draudimo kompanija yra aptarnaujama toje jūsų privačioje klinikoje. Jūs galite naudotis ir valstybiniam įstaigom, valstybiniam poliklinikom ir greitosiom pagalbom ir taip toliau, bet galite taip pat lankytis ir privačiose. Mano manimu, privačios yra visada geresnės, ten yra visiškai kitoks dėmesys klientui, mano manimu, kokybė yra geresnė, todėl mes nusprendėm lankytis būtent privačiose klinikose. Žiūrėkit, kas įeina į šį mūsų sveikatos draudimą. Dar kartą priminu, trim asmenim 112 eurų, ne po 112, bet 112 eurų per mėnesį trim asmenim. Įeina absoliučiai visos paslaugos sveikatos. Tai greitoji pagalba, jeigu reikia pasitikrinti tiesiog pas daktarą, pediatrą, šeimos gydytoją ir taip toliau. Plius, po pusmečio, jūs pasidarot, pavyzdžiui, sausio mėnesį pradedat mokėti sveikatos draudimą, po pusmečio, tai reiškia jau birželio mėnesį, jūs galite kreiptis pas psichologą ir pasidaryti MRT. Dėmesio, viskas yra nemokamai. Iš praktikos galiu jums pasakyti, mes va dabar, visai neseniai, prieš kelias savaitės, darėmės pilnus tyrimus, kaip aš vadinu, tai tech apžiūrą. Aš, žmona ir sūnus, praėjome visą pilną tech apžiūrą. Aš dariausi kraujo tyrimus pilnus su visais hormonais, vitaminu D, vitaminų grupė B ir taip toliau. Aš prasišvečiau savo plaučius, nes mano senelis iš tėvo pusės numirė sulaukus vos 70 metų nuo plaučių vėžio. Reikia tikrintis. Kraujo tyrimai ten, prostata ir taip toliau. Kardiogramą pasidariau, širdį patikrinau ir pas mane alergija čionais pasirodė ir aš nuėjau pas alergologą. Dėmesio. Žmona padarė pilnus kraujo tyrimus, taip pat su hormonais, vitaminais ir taip toliau. Pas ginekologą nuėjo ir mamologas. Krūtinė. Virš 30 metų. Mergaitės, vyrai, beje, visiems ir visoms rekomenduoju, prevencinė sveikata, prevencinis gydymas yra geresnis negu tada, kada jau iškyla problemas. Todėl tikrinkitės kiekvienais metais. Kraujas, plaučiai, širdis, ginekologas, urologas, mamologas. Tikiuosi, jūs visą tai žinot ir tai darot. Taigi, žmona tai pasidarė. Pas sūnų kraujo tyrimai pilni, pediatras, nu, pasižiūrėjo raidą jo, ten ūgis, svoris, pasižiūrėjo nugarą, tai reiškia stuburą ir visa kita. Plius taip pat pas alergologą, nes taip pat laikas nuo laiko kažkas užeina ir prasideda alergija. Už visą tai, už visus vizitus, už visus tyrimus, absoliučiai už viską, mes sumokėjom 0 papildomų eurų.
0 papildomų eurų. Viskas įeina į tą mėnesinį 3 asmenim 112 eurų mokestį. Žiūrėkit, šitas video nėra skirtas tam, kad pasakyt, žiūrėkit, kaip Lietuvoje blogai arba kaip brangiai, žiūrėkit, kaip Ispanijoje faina. Ne, tai video tiesiog apie faktus, iš mūsų patirties. Per pusantrų metų mes lankėmės poliklinikoje, nu gal 15 kartų, galbūt 10 kartų. Pas sūnų snargliai 3-4 dienos nepraeina į polikliniką. Tokių vaistų reikia, okay, viskas. Pas mane ten alergija, okay. Aš per pastarusius 15, galbūt 20 metų, pirmą kartą, būtent čia Ispanijoje, gėriau antibiotikus. Sūnus vaikščiau tada dar į vaikų darželį, iš tenais kažką atsinešė, aš nežinau, ką jie ten daro tam vaikų darželį, bet pastoviu iš tenais kažką atnešdavo. Ir man irgi reikėdavo antibiotikų. Tai irgi ir visada, kada aš kreipdavausi į tą privačią kliniką arba į greitąją pagalbą, visada viskas buvo nemokami. Tiesiog jūs turite štai tokią kortelę, jūs ją parodot, kaip matot, činais yra parašyta MAFRE SALUT, tai jūsų asmeninė kortelė, sveikatos draudimo kortelė. Jūs ateinat į polikliniką, ateinat į greitą pagalbą, parodot, pasakot, ko reikia, viskas. Viskas užrašoma, viskas. Jokių papildomų mokesčių, jokių papildomų klausimų. Absoliučiai. Aš esu girdėjęs, man komentaruose, jūs beje rašėt, kad kažkas apačioje Andalusijoje gyvena ten, kur Malaga, Marbėja ir taip toliau, kad tenais yra tragiškos paslaugos sveikatos. Aš nežinau, žinokit, aš negaliu ten pasakyti, mes ten galės, kada gyvenu tuos 4 mėnesius nekartu nesilankėm, bet štai čia Alikantėj mums labai patinka. Greitoji pagalba, didelis pastatas, geriausių daktarai, nuostabūs daktarai ir tu jiems rūpi, jeigu ir ne jauni daktarai, ten sakykime, ne 35 plus metai, bet 60 mečiai daktarai, bet jiems rūpi pacientas, tas jaučiasi ir beje, kas antras iš jų tik tai vos, bet kalba kažkiek angliškai, bet vis vienas bando su tavim kažkaip programėlės dėka kalbėti kitais žodžiais ir taip toliau, angliškai laužta kalba, mes ispaniškai laužtai bandom susikalbėti, tu jiems rūpi. Ir kada mes kreipiamės jau N kartų ir va dabar darėmės pilną tech apžiūrą privačioje klinikoje, irgi matosi, kad tu jiems rūpi. Ne tiesiog, ko atėjai, ko nori, kokio velnio, čia greitai parašė siuntimą, bam, išmetė iš kabineto ir viskas. Ne, iš tikrųjų tu rūpi. Bent jau pas mus toks jausmas susidarė, besilankant minimum 10 kartų per tuos pusantrų metų, štai čia Ispanijoje, klinikose. Jeigu jums yra įdomus štai toks turinys apie Ispaniją, būtinai prašykite komentaruose, ką dar norėtumėt, kad aš papasakočiau jums iš savo patirties. Vėlgi, aš nežinau, kaip yra viso Ispanijoje. Aš pasakoju viską iš savo patirties. Tai, ką mes patyrėm, tai, ką mes matom, tai, ką mes jaučiam, už ką mokam, kiek visą tai kainuoja, kaip visą tai atrodo ir taip toliau. Patiko šitas video, paspauskit like, pasidalinkite juos su draugais, o mes susimatysime visai netrukus sekančiam video. Su jumis buvo Dimas Zizas. Iki.